Valdas Ragutis. Sveikas gyvas. Labas, Valdai, sveiki gerbiami patronai. Šiandien tema, ar mums ir apskritai šiaip valstybė reikalinga kariuomenė? Nu, yra tokių visokių teiginių, kad gal nereikia. Nu, tai su kuo mes čia kariausim? Nu, sako, ne visos valstybės turi kariuomenę. Taip, Islandija neturi kariuomenę. Taip, sąrašas valstybių. Ja. Tai kažkaip neimponuojantis tas sąrašas. Mm. Na, Islandija turi kažkokį tai pasiteisimą, kad jie neturi, bet to jie kažką vis dėlto turi, ten kažkokius tai dalinius. Jie turi amerikiečių bazę. Jie turi amerikiečių, kai iškaraidės tas ruostas, pas juos labai svarbus strateginis, keflink. Nežinau, neištarsiu. Jo, bet ten faktas tas, kad antro pasaulinio karo metais amerikiečiai įrengė bazę, mhm. iš kurios dengė ten tos konvojus ir taip ir liko tą bazę. Mhm. Tai jie kaip ir turi tokias garantijas. Keflavik, va. Tai čia oro uostas, bazė gal kitaip vadins, aš nežinau. Bet kokia atveju irgi yra bazė oro. O šiaip yra dar tokių senesnių gerų posakių. Mhm. Kadangi mes nieko nepulsim, tai ir mūsų nieks nepuls. O, tai čia, Respublika laikosi betvarkė, reiškiasi. Nu, kasgi puls tokia, kasgi nori tokių problemų. Tai chaosas visiškas. Tai vat visos šitos nesąmonės, nu dar viena gera nesąmonė. Kam čia ta kariuomenė, jeigu reiks, sės vyrai ant žirgų, bajorai, reiškiasi ir viskas bus gerai. Mhm. Tai aš manau, kad yra visa krūva tokių teiginių, kurie gal ir daugumos galvose sėdi, reiškia, ir galvoja. Nu, tikrai, dar yra vienas geras toks teiginys. Gal geriau švietimui skirti lėšų? O taip, mes ir taip daugiau švietimui skiriam negu kariuomenei. Nes, gal ne daugiau, bet... Man atrodo, šiek tiek daugiau. Bet faktas yra tas, kad, reiškia, supriešinamus būtinai šitos dvi saugos. Mm-hmm. Kodėl, pavyzdžiui, nesupriešint socialinių reikmių su švietimu? Ne, arba švietimo su policija. Nu, kamos policija? Gaisininkais. Ugniagesiai galima tai. Jie nemėgsta, kai gaisininkais jūs vadina. Jo, jie gal labiau tie ugniagesiai iš tikrųjų. Ugniagesiai gelbėtojai. Jo. Jo. Tai va, tai to tokia tema ir ką žinau, man atrodo, kad ta tema, kam ta reikalinga kariuomenė, jinai iš tikrųjų man buvo labai įdomi 18 amžiaus pradžios tokia istorija. Skaičiau tokią knygą apie Friedrichą Wilhelmą I, Prūsijos karalių, kuris gimė savo tėvo, pirmojo Prūsijos karalius, Friedricho I šeimoje, reiškia, ir tas vaikas labai kentėjo dėl to, kad tėvas daug pinigų išleisdavo, sėdėjo pastovį minusę, kariuomenė ten už pinigus turėdavo atkariauti kažkur kitose karuose, reiškia, jisai. Mhm. Ir kada jisai jau tapo to valdovu, tai pirmas darbas, ko jisai ėmėsi, reiškiasi, tai sutvarkyti iždą, padaryti, kad jis būtų pajamingas, kad valstybė nustotų skolintis ir gyventi ir mokėti visokias reparacijas, bet galėtų užsiimti iždo sutvarkymu, o paskui, reiškiasi, už tos pinigus didino kariuomenę. Iš pirmo žingsnio, o kam Prūsijai kariuomenė? Valstybė maža,